girdėti, kad atsiranda tokių žmonių, kurie daugiau tėvystės atsakomybės prisiema negu tie, kurie išleidžia ir net nesigilina į kieno rankas, kas vyksta su vaikais ir jiems svarbu, kad būtų rezultatas, nesvarbu, ką vaikai jaučia. Tai aš visą laiką labai džiaugiuosi, kad atsiranda drąsesnių, laisvesnių tėvų ir galim tikėtis apie kitokią ateitį, nors dabartį tai tikrai demokratija labai pagarbiai yra išlydima, tai nesiplėsiu į kitus niuansus ir neaišku, kiek mums čia tokiem pionieriam leis reikštis. Aišku, ne taip greitai pakeičiami įstatymai, bet vis tendencijos tai yra tikrai ne demokratijos lygis. Tai va, bet ką mes turime jau pasiekę ir ką turime, tai ir tą mokymąsi šeimoje ir alternatyvių mokyklų įteisinimas legalus, ne, yra vyksta. Tai tik tie, kad neturim vienodų sąlygų, ne valstybinės mokyklos, tik kaip valstybinės, ūkio lėšų negaunam, žinot, tai 50% faktiškai lėšų gaunam, kur gauna valstybinės mokyklos. Ir mūsų mokyklos, nežinau kaip kitoj, bet mūsų mokykloj, tai yra dvigubai daugiau personalo negu valstybiniai mokykloje. Dėl to mes galim užgarantuoti sveiką mikroklimatą, tie, kurie mokosi ir tie, kurie mokosi šeimose, jie pas mus tokios sąlygos yra, kad kartą per 3 mėnesius prašome, kad 2-3 dienas tiesiog sudalyvautų visa mokymosi procese, kad mes galėtumėm teikti tėvam rekomendacijas, kaip ugdomas vaikas, kokios jo bendrosios kompetencijos, koks žinių lygis yra pasiektas įvairių disciplinų. Tai šitas šalia, jei pinigai labai aišku svarbu materialiam pasaulyje, tai kas prisirašo prie mūsų mokyklos ir mato tai kaip privalumą, dabar turime 3 šeimas, kurios prisirašė prie mūsų mokyklos kaip mokymosi šeimoje. Tai ir jom yra privalumas, tai mūsų visa koncepcija mokyklos ir ideologija ir metodika visa mokymosi, jos jaučia, kad tai įkvėpia ir jas, pačias šeimas vystytis ir siekti aukštesnių tėvystės įgūdžių. Tai mokestis yra 100 eurų, toks kaip abonentinis mokestis. Bet šeimos pačios rūpinasi mokymus savo namuose. Karsno, mes per 3 mėnesius kartą prašome, kad sudalyvautų vaikas ugdymosi procese nuo ryto iki ten dabar, kaip karantino metu, tai iki 3:30. Tai va, jei pasirenka tėvai mišrų mokymosi būdą, nes būna, kad užsikrečia vaikai, gerąją prasme užsikrečia. Pabuvę mūsų mokymosi procese yra buvę šeimų, 3 šeimos konkrečiai irgi, kurios pasirinko mokymąsi šeimoje, bet kai sudalyvavo vaikai ugdymosi procese, jie prašė tėvų, kad galėtų dažniau ugdytis mokykloje ir jie perėjo į kitą mokymosi modelį. Tai kai kurie renkasi mišrų, tai vadinasi, kažkiek laiko vaikas palanko, kažkiek nelanko ir tai kartais prašo, kad mokykla siūstų tam tikras užduotis, tai yra nu, tiesiog šeima pagal savo poreikius organizuojasi tą mokymosi procesą. Tai kai dažniau lankomasi mokykloje, tai irgi priklauso nuo šeimos materialinės padėties, nes mes norime, kad pas mus būtų mini visuomenė ir ne tik turtingųjų vaikai mokytųsi, bet mokosi ir iš gausių šeimų ir tada mes derinam su šeima jų galimybės ir galimybės mūsų mokykloje ir tą nusistato mokestį. Tai jis nėra toks pririštas prie kažkokio fiksuoto mokesčio visiškai ir siekiame, kad kažkada tai būtų socialinės ekologijos principų, tai kas gali moka daugiau, kas negali mažiau. Mūsų dar, nu, dar tėvai nėra taip labai pasirengę, jie nori to fiksuoto lygiavos tokio mokesčio, bet po truputį atsiranda jau toks tas požiūris. Tai jei, taip sakysiu, pagal tas aukščiausias kainas, jei žmonės šeima sugalvoja, kad jų vaikas kažkiek mokosi mokykloje, kažkiek namuose,
Tai reiškia, jei jie daugiau negu 3 kartus per mėnesį atvažiuoja pas mus į mokyklą, tada pereinama į sutartį, kad mokymosi būdas būna mišrus ir moka už dieną, kada jie būna 20 eurų. Už vaiko dieną. Tai ką dar aš jau nepasakiau? Jei siunčiamos užduotis į namus, tėvai ne patys susiranda šaltinius, kaip mokytis, bet prašo, kad kiekvieną dieną siūstumėm užduotis, su vaiku komunikuojama, pas mus pažymiai nerašomi, bet socialinė bendrystė tam tikra ugdoma, per socialinį įkvėpimą daugiau vaikai mokosi ir nori mokosi, o ne tik tai meduolio ir limbo principų, kad rašai buką pažymį, o ten daug daugiau galėtum pasakyti, negu pažymį parašydamas. Tai jei vyksta ta komunikacija ir užduočių siuntimas, tai viena diena 10 eurų. Bet dabar tos šeimos, kur mokosi, jos mokosi visiškai savarankiškai, atvažiuojant 3 arba daugiau kartų į mokyklą vaikai. Tai dėl mokesčių, ar nežinau, ar viską atsakiau, ko nesakiau, paklausite. Jeigu galima, patikslinkite tą 10 eurų mokestis, nelabai supratau, bent aš jau. Tai viena diena 10 eurų. Pavyzdžiui, jei jūs norit, kad mokykla paruošus užduotis atsiųstų ir komunikuotų su jūsų vaiku, iš tikrųjų grįžtamą ryšį suteiktų ir įkvėpantį palaikymą tam tikrą, tai kiekvienos dienos mokestis yra 10 eurų. Papildomai prie to 100 fiksuoto mokesčio. Ir užduotys, ar ne, į tą patį įeina? Taip. Tai aš sakau, atsiuntimas užduočių ir palaikymas, komunikavimas, bendravimas, bendradarbiavimas. Ir mokykla visą laiką suteikia galimybę konsultuoti tėvus įvairiais ugdymo tarpusavio santykių klausimais. Nes vaikas tai yra tarpusavio santykių faktiškai atspindys. Tėvo mamos, tarpusavio santykių atspindys, tai jei vaikė kažkas, tai kažkokie trukdžiai jam laimingą gyvenimą gyventi atsiveria, tai reiktų tų šaknų ieškoti tėvų tarpusavio santykius. Tai palydėjimas tėvams garantuojamas ir netgi, jei nenori daugiau tų konsultacijų, tai vieną kartą per mėnesį mokykla domisi, kaip sekasi ir reflektuoja, kaip jų vaikui sekasi, kas per vaiką yra pamatoma. Ir nu, ne tai, kad tik tai vaikas lieka užduočių atlikėjas. Tai mums labai sudarome sutartį su tom šeimom, kurios panašiais principais vadovaujasi gyvenime. Ką tai reiškia? Tai Dievas pas mus, ar yra, ar nėra, tai nekvestionuojamas klausimas. Jei šeima supranta, kad yra kūrėjas, yra aukštesnė jėga virš mūsų, ne. Dievas, kas kaip kreipiasi, mums čia nėra turbūt labai svarbu, bet pirmiausiai tai va šitą vietą turėtumėm sutarti. Jei yra agnostikai ar ateitis, teistai save pristatantis, tai sieną mes tada su jais sakome. Jei jūs pagarbą reiškite tiem, kurie atradė tikėjimą, atradė Dievą, galime mes kartu eiti bendru keliu. Bet jei jūs galvojate, kad tie žmonės, kurie atradė, kurie garbina Dievą, ne, yra kvailiai, tai mums tada nepakeliu. Tai ir Kovaliovas man yra labai įstrigę, kuris sako, tikėjimas tai yra malonė. Aš tos malonės neturėjau, bet aš su dvasingai žmonėm bendravau visą savo gyvenimą. Tai vat kokia ta pagarba gali būti. Nes vaikai, jei labai skirtinga ideologija tarp mokyklos ir šeimos, vaikai papuola į tokį kūjo priekalo tarsi principą ir jie išgyvena didelę sumaištį. Aišku, kad žmonės mes skiriamės, suvokimai, nuostatos, daug dalykų tikrai mes vienodi niekada nebūsime, bet esminius tokius dalykus tai susiderinam su šeima. Kaip žiūri į medijas, kiek jų šeimose medijos figuruoja, ne kiek vaikai gauna tų medijų, mes šitus dalykus aptarėme, nes tai irgi labai stipriai susiję su vaiko motivacija, kūrybiškumu, smalsumu, autonomiškumu ir šitus dalykus iš karto minčių, kaip čia geriau pasakyti, klausos, žvilgsnio higieną, mes irgi tuos dalykus
aptarėme ir sakome, kad rūpinsimės, nes vaikai kelia paprastai ir atlikdami užduotis kažkokias klausimus, pavyzdžiui, kas su žmogum vyksta, kai jisai girdi tam tikrą informaciją, kurį iš tikrųjų gal išderina, smugdo ar net užteršia, kas su žmogum vyksta, jei jisai mato tam tikrus vaizdus, filmus ar dar kažką tai tokio, kas įeina per žmogų akis ir kaip jį tai greuna ar kuria. Tai šitie dalykai irgi aptariami, kad maistas nėra tik tai. Maistas yra žmogui ir žinios, ir tai, ką mato, ir tai, ką girdi, ir tai, ką jaučia. Tai ir toks žmogus ir susiformuoja. Ir čia yra esminiai dalykai, o visa kita tai yra tik tai dedamosios. Jolanta, labai atsiprašau, matau vieną minutę likusi, gal galima iš karto mums persijungti, kol neišmetė. Ta pačia nuoroda? Ta pačia nuoroda.